Laidą remia Meistro namai. Važiuojam? Važiuojam. Žiūrėkit, bus bairis. Aš labai atsiprašau, reikia pirmai pasisveikinti. Tai po kol nepasisveikinau, tai dabar jau pasisveikinu. Sveiki. Žiūrėkit, dabar bus bairis. Pralaužk vieną... Pralaužk vieną redulį. Šaltas iš tikrųjų, nes dažiausiai šaltas, pas mus būna vidutinė šildumo. Sveikas, Airidai, malonu tave matyti čia. Sveikas, nuo širdžiai labai malonu, kad čia pakvietė, nes... Mūsų keliai kažkaip pynėsi, kažkaip apsieidom ir pagaliau susiejom. Aš buvau pas jūsų svečiuose tam kempinge, tam mielam užupėje. Kada jūs įtransliuosit, ar jūs jį palaidėjo? Jo, aš dabar kaip tik karpau atrinkinėję medžiagą, tai... Bus gerų vietelių. Any good yra tenai? Oi, ta pasme, yra tikrai, žinok. Nes aš ten truputį alaus išgėręs buvau. Matai, ten kadangi daug yra tų renginių, tai mes tiesiog dėsim, nu kaip... kaip potpuri? Po vienai, vienam epizodui trys renginiai bus. Aha. Tai iš trijų renginių kombinuosim. Tai pasakai iš trijų. Nu, okei, okay, viskas iš gerai. Trijų? Da, tu pasakai iš trijų, man pasigirdo. Ai, nu čia klaipėdėdiškas. Nieko tokio, nieko tokio. Aš turiu klausimą apie Klaipėdą beje. Tai kada laukt? Aš dabar karpau. Tai tada dar praeis nemažai laiko visai, kol ten, kai pradėsim leis bilietus, beje, aš, man atrodo, šiandien, įkelsim anonsus. Aha. Tai berods, aš sakyčiau, kad pavasarį kažkada turėtų pradėti apeiti po vieną seriją, kas iš kažkiek savaičių. O kodėl tu kalbi be to akcentų, kuri, be to pirmo skiemens kirčiavimo, kuri turi absoliuti daugumą Lietuvos komikų? Sakai, montuot, taip reikėtų kalbėti, ar ne? Aš dabar stengiu, aš šiek tiek mokysiu. Ne, tos ne, aš šiuo metu einu ne pas logopedą, ne pas tibarninką, kaip sakė daktarą, bet pas, kaip vadinasi, žandikario kineziterapeutas, ten, kuri man daug rimčiau yra problemos, tiesiog man fiziškai nėjo kalbėti. Sukandimas kažkas, ne? Sukandimas, liežuvis, tai aš mokusi tarti žodžius, kalbėti, tai šiaip tavo tie visi papizdumai turėjo įtakos šitam. Tai, mes šią vasarą tada kalbėjom, kad aš, nu, jo, tai pas mes, nu, Aš čia tiesiog higieną, čia žinai, nu, apžiūrėjau, audio higieną šią atveju. Bet čia žinai, čia nu, nereiktų taip sureikšminti. Bet aš džiaugiuosi, jeigu tau tai išeis į naudą, ta prasme. Mano vienas draugas turėjo su žandikuliu dalyką, kurį jam medikai pasakė, kad jeigu jis nieko su jo nedarys, tai ateityje jam išdils čia kažkas ir bus labai blogai. Tai jis kažką pasidarė. Tai čia pasimatyti tas pat. Okay. Taip, pasmenė, ir liežuvė padėtis buvo visiškai ten bloga, nes aš vaikystėje daug sirgau labai. Mhm. Pasmenė, nosis būdavo visai užimta ir kvepau pro burną, išmokau kvepuoti. Ir tada liežuvis ten viskas blogai. Nu, ta prasme, iš esmės, ten mane ten kaip minko, ten maigo, sako, čia viskas blogai yra. Tai tu toks biški Frankensteinas. Toks, iš Klaipėdos, Klaipėdinis Frankensteinas. Šiaip mano kilmė yra tai kuršienai. Taip pasme, aš pirmą šeimoje, kuris gimėjau Klaipėdai. Okay. Mano ten tėvai. A, kuršienai, aš pagalvojau, kad tu kuršius, kuršius išnykusi, subetninė grupė. Ne, mūsų vikingai. O kuršienai, palau, čia yra Žemaitija? Ne visai. Ten labai riba yra, visiškai riba, pavyzdžiui, iš kalbos pusės. Jo, kalbos pusės tai yra labai daug žemaičiuoja, bet to pačiu yra ir toks labiau tas šiaulietiškas. Ir panvežė yra. Jo. Tai kaip Šiauliai, mano žmona iš Šiaulietė, tai aš tą matau. Nors tai, jis jau to neturi. Ten pavažiuoja 30 km gilin jau yra... yra... O į viršų pažiūrėjau tai Joniškis, Samo gimtinė. Šiaip pažiūrėjau, aš Klaipėdai, kur augau, aš augau Klaipėdos ten... Pačiam šiaurinio rajone, kuris buvo tik vėliau priskirtas prie Klaipėdos. Ir realiai už eina Palangos plentas. Šiaurinis tai čia prie Kamelotės? Prie Kameltau? Kalotės, jo. Kalotės. Bet ten biškai iš šono labai. Gerai, gerai. Tai mes, kur gyvenam, ten kalbėjo visiškai lietuviškai, bet nu nemeluosiu, iš kokių 3 km gilin nuo Palangos plento jau žemaičiavo. Aha. Jau ateidavo į mokyklą žmonės žemaičiuodami šiek tiek. Tai toks labai įdomus yra, labai aiškis skirtis netgi. Aš kaip pamatau kartais Facebook'e, bet tai, čia tokia labai yra jautri tema ir patys žemaičiai, ta prasme normalų žemaičiai, kur yra absoliuti dauguma, jie patys pripažįsta, kad jiems gėda. Aš turiu omeny, kai tu pamatai gatvę einantį su žemaitijos vėliava, tai tu dėja labai tikėtina, jeigu tai Vilniuje, labai tikėtina, kad tai bus kas nors šeimo maršinio. Sugadino tarp žaičiai. Ir tai ne į kitą gatvės pusę, lygiai kaip ir su trispalio, jiegi to simbolių, žinai. Ir aš kai matau, kur nors, yra tokia grupė, kur mes keletas mūsų lietuvių ir prieš litvinizmą kovam. Tai yra keletas žemaičių, kurie rašo tą žemaičių kalbą, neva, žinai, bet jinai nu, nėra su normi, iki šiol. Čia lėkštučia, ne, yra ten bairiai. Ten labai, žinau, persidengia, ten kartais jie tarsi prieš litvinizmą, prieš kartu už Lietuvą, bet čia pat pas jos eina ta žinai, ta pasaulėžiūra, ta, žinai, kad... Ne, aš nekalbu, kad žemaitiškas separatizmas, bet tas lėkstučio tuftelė, žinai, kad ką mes čia prasidavę Ameriko ir kai jie rašo tą savo telšę, tai tu skaitai, tu tarsi, aš labai atsiprašau visų žemaičių, bet kai yra ta kalba, nu, ta neva kalba rašomas tekstas, tai tu skaitai ir tau nori, nenori, jungi galvoj debilo intonaciją. Kelčia, kūčia, supranti,
Bet tai tu nepyki, jeigu tu žemaitis. Aš ne žemaitis, aš... Taip, aš tu žemaitis, ne aš. Tu žemaitis. Aš suprantu žemaitiškai nemažai. Gerai. Bet, žiūrėk, mes dabar padarysim... Dar vienas ir nesikalbėčiau ir skodė. Dabar padarysim, kad tu tikrai, o manęs labai supyksi, žiūrėk. Sutarkim šitą mūsų pokalbį, kiek jis betruktų, ten bus, aišku, po to patrono kontribų klausimai tau. Sutarkim, kad tu ką turi klausimą, manęs turi klausimą. Okay. Nu, kad, norėsiu. Nes aš nenoriu tavęs čia užgošti ir tavęs sutriuškinti. Bet pradėsiu nuo to. Mes dabar padarysim roastą. Okay. Aš tave paraustinsiu. Ja, drąsiai, man patinka. Žiūrėk. Žiūrėk, aš net užsirašiau, nes aš nelabai atsimenu, žinai, kaip kai kurie jau nebejauni Lietuvos komikai vis dar skaito iš popieriaus. Aš neturiu minį tavęs. Tai va, raustas skamba taip. Žiūrėk, čia labai geras raustas yra. Sakyti geras, kad prieš tai reikia palaukti susivilginti. Ar tikrai pasiruošęs? Ne, jo, drąsiai. Ar jūs pasiruošę? Negirdžiu. Bet jeigu ką, tai, žinai, nepiksiu, iškirpsiu. Drąsiai. Nu gerai. Kai Airidas pradeda juokauti, tai net mano močiutė juokinga. Ji prieš 10 metų numirė. Okei. Okay. Aš 2 naktis ruošiau šitą. Tai va. Tai geras? Neblogas. Jeigu personažą dar būtum, tai nu, šitamo tai... Tai sveidu. Kalbant apie personažą, tu tikrai patikėjai? Aš man nemanau, kad tu patikėjai, kad tas buvo kitas debilas, kad čia tu buvai. Ne, tai čia, mes man kalbėjom tada, kad ja. Tu padarėjai šitą personažą pirmiau, negu aš atėjau į šitą. Tai. Ir aš dar 2 metai gyvau ten visiškai tam, ja. Tamsas lygio, nu, kur nieks nežinojo. Nu, aš bet tuo metu nežinojau tikrai. Jo, ja, ir aš tam bairį įsikėliu fotkę, kad tam labai senai Instagram'e, kad va, pavogė mano tapatybę, Algis. Čia tik 2017 metai buvo. Kažkas to. Ir tada man tik kažkas kažkam užsikabino, kad va, čia mane parodijuoja. Ir man tada žmonės pradėjo mėdyti tavo tos visus, ką darėjai ten to debilo. Ir aš, ta prasme, niekada nepagalvojau kažko. Aš buvau truputį vienu metu toks įžeidus, tai įsižeisdavau, kai kažką apie komediją pasakydavai. Ten, nu, stand-up'o, aš labai priimdavau savo viską. Nu, kad čia, o kurį įsižeis? Dėl kitų, nu, gerai, tas. Bet čia buvo 5 metai atgal gal ten, 4. Tai aš įsižeidavau, aš žaidavau protmišiuose labai ir kai kažkas ant protmišių užtumdavo, kad čia yra nesąmoningas susimimas, biškai ten kažką pakritikuodavo, aš labai jau priimdavau asmeniškai čia, kad... Na, tau dabar kiek yra metų? 28. Tai net toks senas, o tada tu buvai, reiškia, 23. Jo. Tai jautrumas, aišku, didesnis yra. Nu, mano labai didelis, kaip čia... ir, ego? Ne, tai čia ego, tai tu pasmei... Visų didelis, jo. Okay. Kaip aš tokia gerą mintį, va, neprisimiausiai perskaičiai man padeda, kad aš galvodau, kad neturi ego didelio, bet jis sako, netgi jeigu tu galvoji blogai apie save, tu galvoji tik apie save vis tiek pagrindę. Ir aš va, nu, supratau, kad aš turiu didelį ego, bet aš blogai galvoju apie save visą laiką, tai, bet vis tiek galvoju. Tai ego nemažas. Okay. Mes visi turim didelį ego, man skambina žmogus, mes nieko tokio, sorry, aš dažniausiai neišjungiu prieš filmuojant, pamirštu. Gerai, tai o raustas apie mane, tu turi ką nors atsilyginti, ai, bet tu nepasiruoši. Nepasiruošiu. O tu vienas, nu, lemba. Einam pasiruošti, darom pauzę, įdėsim dabar reklaminį filmą apie tai, kaip Boružėlis ten tratės. Kalbant apie reklamas, kas jūs remia dabar, jūsų pralaužką na šaltą? Mes šiaip ganėtinai atsirenkam, mes esam, šiaip remia Vilkmergė, Kultas, kažkiek dabar, ten šiaip man tas dirbo su tais dalykais, ten Grimalis. Grimalis. Būna, kad Hostingeris mus ten pat pradžių rėmė, aš bijau dabar nepaminėti, Surfsharkas, nu, klasikinis tas, ką rėmė ir visus. Tai nieko mandro. Tai nežinau, čia kažkas blogai? Ar... Ne, yra dalykas apie hipokrisį, kurį aš vėliau norėsiu tavęs pakalbėti. Bet jau kadangi priėjom, tai netidėliokim, dabar pakalbėkime. Jo, tai mes, pažiūrėjom, labai daug atsakę esam pinigų iš lošimų bendrovė. Taip. Bet aš norėjau tą kryptim dabar, jo. Jo, tai mes ten, kur darom su Mantu Bartuševičiumi projektu, ten mums daug siūlė pinigų visai, nu, tikrai... Čia tie žinomi top sportas, ten, bet... Jo, ir ten dar ir mes atsakom, ir jie dabar vienu metu turėjo tokį netgi norą, kad va, paimti mus. Iš principų. Tai mes, nu, sunku buvo atsisakyti, bet sakėm, tai džiaugiamės visai, tai... Bet kai kur gali būti, kad prastystam, ten, pavyzdžiui, nu, ten taip deklaruojam, kad čia tokia esam, jau ten geri, nedirbam su kažko, Mes žmonės vis tiek esam truputį turim hipokrisio. Čia yra normalu, mes kartai, nu, bet negali būti 100%, žinai, ką aš turiu minėjai. Bet, aišku, ta procenta niekšingumo ir hipokrisio mes turim laikyti kuo mažesnį. Žiūrėk, tu puikiai žinai, kad mane yra kritikavę, mane ir Rimą Šapauską dėl to, kad mes atidavėm savo personažą, nu gerai, savo balsus top sportui.
Ir iš čia yra klausimas tau. Jūs reklamuojat, žiūrėkime, jūs reklamuojat alkoholį alų. Žiūrėk, čia nėra, kad aš nenoriu į blogą situaciją pasitikti. Man tiesiog įdomu, nu, man smagu kalbėti apie tai. Ir nu, šiaip mes visi suprantam, kad tas alkoholinis alus yra eufemizmas, iš esmės. Ne? Taip. Ir nu, vardas vis tiek ten šitrys ar kas, ir žmonės supranta, kad čia yra tas alus reklamavimas, tas, kuris duoda į galą. Ką tu į tai? Aš turiu tokį gal ir pasiteisinimą, gal ir ne, bet aš, pavyzdžiui, pats nevartoju alkoholio, 5 metai beveik. Ja. Ar penkeri reikia skaityti? Galima ir taip ir taip. Ai. Formaliai reiktų 5, okei. Okay. Jo, 5, aš net prasniausiai sužinau, kad darau kvaidą, tai... čia nėra kvaidą. Aš, pavyzdžiui, pats nuo širdį geriu tik nealkoholinį alų, tai... Aš be irgi labai mėgstu šiaip jau. Jo, ir aš... Iki dar, pavyzdžiui, kol mus rėmė Vilkmergė, aš esu sakęs nekartą podcast'e, kad man labai patinka Vilkmergės nealkoholinis būtent, Vilkmergės. Lietuvoje vienas jis man mėgstamiausiai būdavo. Taip. Ir aš gal taip save truputį pateisinu, kad aš iš tikrųjų tai geriu nealkoholinį alų. Ir matau, kad parduotuvėse lentynos pilnėja nealkoholinio ir rūšių ir visko, tai man gal patogu tikėti, kad žmonės dažniau geria dabar be alkoholinį alų. Tą. Na, tai geras paaiškinimas, tu prasme, tikėtina, kad taip gali būti, aš tikrai. Aš atsimenu pafrontį Donetskos srity, ten, kur trečioji Assault Brigade ukrainiečių, mes ten buvom prileisti beveik prie pat, žinai, ir tu turbūt girdėjai, kad Ukraina labai griežtai savo įstatymas fronto zonai. Ir aš ten buvau, mes ten buvom sekančią dieną po to, kai mus labai privaišino garbės konsulas. Aš ten buvau prilupęs vyno gerai, aš buvau labai pageringas ir aš nevairavau tą dieną. Aš labai norėjau alaus, žinai. Aš ten buvau kioskelis, ten miškelis toksai, geležinkelio bėgiai. Tarsime, fronte pačiam? Zonoj, pačioj. Nu, frontas ten, ta prasme, gerokai toliau, okay. bet formaliai teisinis reguliavimas buvo pafrontas. Ir ten toks stovi kioskelis ir ten šalitų ir aš prieinu ten kioskę, žinai. Ir aš ten, žinai, kaip Ukrainoje, tu pradedi savo kalbą rusiškai, nes aš ukrainiečiai dar nemoku. Pradedu rusiškai, aš labai atsiprašau, aš ukrainiečiai dar nemoku, sekant, kad ketvažiai sumokės. Galima rusiškai ir jie tada iškart šipsos ir okei. Okay. Nes, žinai, jie labai nenori kalbėti. Sakau, aš galiu alaus čia įsigyti. Galit, sako, aš neturėjau tų grivinų, žinai, sakau, kaip susimokėti, gal čia PayPal'as. Ne, čia sako, ten yra kažkas nuskenuoja, tarsi, gana lengvai. Ir aš ten nusipirku, reiškia, sakau, tai čia šaldytuvė galiu, jo, prašau, aš atidarau ten krūvą, daug labai rūšių alaus ir jis visas be alkoholio. Tai buvo ir jokingai, ir apsilaukti. Mums yra buvo kažkur gimtadienį šventėm, čia labai dar senai, man gal 17 metų buvo, ir atvežė mano brolis, tipo, dovanų, dėžė alaus, ir mes tokie visi ten geriam, ten prisigeriam, belia kaip, jie tą dėžę baiginėjęs visą dėžę. Žiūrim, alkoholinis alus. O visi, o prisigėrim, tai visi, taip asmeni, ten vaidinom, nevaidinom, nežinau, bet gal čia placebas buvo kažkas. O kiek metų buvo? 17 gal. Tačiau ne vaikai. Čia yra serija, kur Beavis and Butthead iš tų senų ten, tų laikų Beavis and Butthead, kurie irgi root beer, reiškia... Gira. Gingerį. Arba čia gira turbūt? Nu, arčiausiai tikriausiai, kas... Bet... Galbūt. Bet man atrodo, ten buvo ginger beer. Ne, svarbu, žodžiu, jie prisipirko ir tipo geria, ir jos faras pričiumpa, ir žodžiu, negarbu jūs, reiškia, blembas, kad jūs debilai sako. Taip, klausyk, kodėl tavo Facebook'o paskyroj į mūsų žvelgia profilio nuotraukoje Grigorijus Rasputinas? Ai, čia antras raustas, mano šiandien. Ok, aš galvojau, kad apie coverio foto, sakysiu, su Paleckiu, kur... Tas irgi bus įdomu, bet pradžio, kodėl Rasputinas. Aišku, žinai, kas tai. Faktas, kad žinau. Tai, nežinau, vienu metu dabar, aš šiaip rytoj varu iki piko, noriu gerokai pastrumpinti viską, tai norėjau pasibandyti, kaip atrodysiu, okay. Pasiauginęs tiek barzai, tiek plaukus, tai rytoj varu biškai apsitrumpinti, tai, nes, nežinau. Okay. Galvau, kad atrodysiu geriau, negu galvau, kad atrodysiu iš tikrą. Tai... O tiesa, aš grįžtant dar prie tų lošimo dalykų, aš kol nepabėgo. Yra kritikuojami pelnyti, ar ne apie tai. Tokie kaip aš ir ten Šapauskas, kurie da savo, reiškia, balsus top sportui. Bet aš pastebėjau, kad tie patys žmonės, kurie taip aistringai kritikuoja, tokius kaip nenaudėlius kaip aš, kurie šiaip turi daug heiterių, ypač aš, bet kažkaip jiems praslysta tas faktas, kad, pavyzdžiui, Žalgirio komanda, visa komanda, Incorporate yra pasirašęs sutartį su tuo pačiu Top Sportu. Taip. Top Sport. Arba, pavyzdžiui, mums žinomi interneto ir televizijos veidai tiesiog su Maikim vaikšto, bet Safe ir pasakyti, koks tavo komentaras būtų? Aš, pavyzdžiui, aš labai prašau suprasti, čia nėra, kad aš... Ne, aš labai esu šiaip neįžydus, iš tikrųjų žmogus, okay. Tai... Nebe tie laikai jau. Labai daug tam dėmesio skiriu, kad toks nebūčiau. Tai šiaip apskritai visą sporto bendruomenę man yra daug klausimų kelianti. Tokie visi ten
Tai aš sudau, kad aš įpiktas tenais labai, nes aš esu pats, žinau, kad nesi didelis mėgėjas. Už nacionalinę visada sargu ir aš šiaip krepšinį tikrai mėgstu, nes aš esu 80-inių paauglys ir vaikas ir aš sirgau už Žalgirį CSKA big time, tu gali įsivaizduoti, kas tai būtų. Nu, tai aš esu iš Žalgirio aktyvių fanų, ten bandom truputį užvesti arenomis ir panašiai, tai žinau, kad tu nesi mėgėjas su kultūru kai kuriuo tiesiog ten, kad... Man klubinis krepšinės, aš nesuprantu šitą. Na, yra niuansų, bet, pažiūrėjau, visi Lietuvos čia, vlogai, kaip čia podcastai, krepšinio, jie nu, visiškai yra ten C-bet, 7-bet, topkortas ir panašiai. Jo. Komandų pavadinimai yra ten 7-bet, Jonava, ten kas tai yra, ten dar kelios komandos yra. Išskyrus Ventos Maserati. tai, nu, Žalgiris... Ir metą, taip. Nu, ta prasme, ta pati kritika Matešaičiai nu, nesimato, ta prasme, ten iš daug ko, nei arenui, nei klube pačiam, nes gauna pinigus iš to. Matešaitis, nu, netiesiogiai, bet savivaldybė remia Žalgirį, tai truputį keista, nes yra buvę, kai iškeliam tam plakatą, tą, nu, ten su kritika Wolves klubui ir Matešaičiui ten viename sakinį buvo, nu, ir nebuvo patenkinti nei klubas, nei Matešaitis ten labai ir matyt gavo kažkas ten kažkokių... Va čia kaip antagonistai, tas Wolves klubas, tai čia Vilnius, ne? Vilnius Wolves, jo. Žemelio. Matešaitis yra Kauno išpera. Ten tiesiog buvo, kad žaidė Vilnius Wolves Kaune. Aha. Ir mes iškėrėm tą banerį, kad na, jūsų klubas mirda kaip nuo mūsų mero, kažkas tokio. Okay. Nors aš pats nesu kūnėtis, bet tiesiog sugalvojom tokią idėją, kad čia jokinga kritika būtų visai. Ir nu, nepatiko ten, taip prasme, nes gauna pinigų klubas iš to. Ir čia reikia pripažinti šitą. Ir dabar mane tikriausiai daug kas iš mano kolegų nepasmerks, bet pakritikuos, ką aš išneku, bet nu, yra to. Bet tu mažiau galvo, ką ten patapė. O kaip, kad prakalbom, kaip tu Andriu Stapino tas... užsipuolimas, turbūt gerąją prasme, ant Wolves ir ant Žemelio. Labai gerai. Labai gerai. Bet kiek aš iš Andriu žinau, nes, žinai, aš man klubinį sakau, aš nieko prie žmonės, kurie tai mėgsta, bet aš pats nesakau. Bet kiek aš suprantu, ten vieni vartai ten labai baisiai jie gauna, kame ten yra? Nu, jie nugalėjo tik Žalgirį, tik rytą, bet jie gavo dabar nuo Juventuso ir nuo Paryžiaus gavo labai ten smarkiai. Tai visi džiaugiasi, nes jie tokiais yra plastikinis klubas, yra plus Žemelis, ten yra su, aišku, su ko dirbęs ir su ko dirbantis ir negali pasakyti, kieno Krymas yra. Tai. Ir dažniausiai šiaip sporte būna, kad atvaro kažkoks turtingas dėdė, čia apipina visus pažadais, va čia dabar ten padarysim mes, žodžiu, nu, nesakysiu Romanovas, bet šiaip sporte ir futbole būna ir panašiai, ir tada klubas būna priklausomas, tarkim, nuo vieno žmogaus, ir tas žmogus sako, ai, atsibodo, išeinu ir palieka va, tą klubą su visais fanais, ten ką jūs augino, nu, taip tiesiog va. Aš pažiūrėjau, girdėjau, kad Romanovas savo klubui liepė tapti partijos nariais. Tai jo, jis ten, ta prasme, čia Andrius gali papasakoti labai daug. Tapinas? Jo, jisai buvo nepersiniausiai sporto podcast'e, vienam podcast'as apie futbolą yra. Jo. Ir ten Andrius pasakojo Romanovo visus... Romanovistas? Jo, ten, nu, jis įspūdinga tikrai buvo. Okay. Bet reikia pripažinti, kad Romanovas mėgo bent jau futbolo krepšiniais mėgo. Jis buvo fanas didelis. Okay. Gal netgi per didelis fanas. Tarkim, Žemelis tai yra visiškai, nu, ką jis ten, jis net nepasakytų, čia Lietuvos rinktinės žaidėjų tikriausiai ir kažko tai jis... Bet, žinai, te pagalvau, kad aš jį ginu gingdėlę, tikrai ne, bet man įstrigo Mindaugas Kuzminskas, kuris sėdėjo iš to įkėdėjo ir vienas geriausių pašnekovų iš to podcastų, arba nepaprastai malonus žmogus, inteligentiškas. Jis su geru humoru jausmu, beje. Taip, nu, Ritaris. Tai jis pasakė labai teisingą dalyką, mano galo, sako, bet žiūrėkit, sako, Vytautas Landsbergis yra apie Žemelį pasakęs, kad maždaug nieko čia jis blogo nėra. Nu, aišku, suformuluota kitai buvo. Ką tu manai apie tai? O nebuvo jis paskelbus, kad grėsmės saugumui kažkaip... O čia tu nežinau, reiktų pakapstyti. Gal ir galėjo būti. Nu, nes jisgi buvo Kinijos, ten, Rusijos su Kinijos, kai buvo derybos toj delegacijai, tada buvo... Jisai statė... Eilinė VSD ataskaitė galėjo tai būti, ne? Jo, kažkas tokia, kad ten buvo klausimų labai daug. Nu, plus jo tėvo, ten tie visi su atominė elektrinė reikalai, kur buvo, kad jis labai agitavo prieš tą ir labai, man atrodo, turi įtakos nemažai. Žinai, bet ir Andrius Mamontovas agitavo prieš, aš manau, čia daugiau durnumas buvo negu pikta valia. Aš ką ten žinai? Atsimenu Andriaus Mamontovo video, kuris prie radiatorius filmuoja save ir sako, kad elektros į garažą neuždarys. Kažką pamenu, mano čia tokia. Aš ganėtinai vėlai tapau nuovokus, tai va, 2014-2015, ten va, mano buvo pirmi tokie, aš turėjau tokie... Tai žinai, tai sakys dėl elektrinės, pavyzdžiui, tokie absoliučiai puikus žmonės kaip Rimas Valeišis, puikus dailininkas ir geras vaikinas. Jis irgi buvo labai griežtai prieš atominę elektrinę ir bla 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 bla. Bet... Taip, labai gaila, kad nepastatėm.
Turbūt taip. Tai tu užsiminėjai apie nuotrauką su Paleckiu, su tavo cover foto. Kodėl tu ją įsidėjai? Ar tu žinai, kad Paleckis tai paduosi teismą už atvaizdo panaudojimą be sutikimo žeminančiam kontekste? Aš kalbu savo bylos su Statkevičium, reiškia, obalsiais. Tegul bus turinė tada iš to viso. Šiaip man yra jokingiausias faktas, kad jį sulaikė Karolukas iš Dzin. Tas jis dabar yra pareigūnas ir jisai sulaikė ten, tai fotkai matosi. Iš Dzin laivos. Karolukas tas, jo, kur vaidino Karoluką, Karolis tas. Tas aukštaugis, kuris ir dabar jie vaikščia, važinėja su Dzin po Lietuvą, kiek aš žinau. Aš nežinau, bet jis toks pasportavęs, jis yra policijos pareigūnas. Nežinau ten tiksliai koksai. Tu turime įtėt Sololo Hebra, Renato Kutinaitė, ta visą Hebra. Jo, ir buvo tas Karolis, taip, Karolukas. Tai jis sulaikė Paleckį. Palauk čia rimtai, jisai. Yeah. Nes jie dabar važinėja po Lietuvą ir jie dabar atgaivino, ta prasme, turą daro. Gerai. Man yra buvę kažkada per sporto varžybas, aš stoviu, mes ten skanduojam, atsisuku, šiūri policininkai, matyras kažkur labai, šiūri tas, stovi su kainėsim, toks visas pasportavęs. Tai su Paleckiu man yra toksai, įsikada. Aš tiesiog labai, mes ką turim tikriausiai bendro, aš labai nemėgstu rusų, komunistų ir viską, kas yra į tą pusę. Tai... Reikia atsargiai, tam žinai, yra rusų, kuriuos turėtų mėgti. Matai, aš labai jau matau, kad yra jautrus klausimas ir aš visada pabrėžiu, kad mūsų rusai yra kitokie ir mes negalime jų priešinti visų, žinai. Mūsų rusai, Lietuvos rusai. Nu, čia labai svarbus momentas yra. Ir jų dievažiai yra lojalių ir normalių žmonių. Nu, yra, jo, aš gal negeneralizuoju, kaip tai skamba iš tikrųjų. Rusijaninai geriau sakyk. Rusijaninai. Nes, pavyzdžiui, aš Fakijagu Klaipėdai, tai nu, ten apie 30% rusų yra. Bet aš kaip tik norėjau apie Klaipėdos momentą kalbėti šiuo. Mes esam turėję diskusiją su draugais. Ir mes kažkaip galvojom, kad jie yra visai gerai integravęsi tenais, bet esmė ta, kad niekada nebūdavo jokių politinių temų su jais, su ko mes ten bendraudavom, bet po to paaiškėdavo, kad jie, pavyzdžiui, per naujus metus žiūri Putino kalbas, nu ir panašiai. Ir aš atsiminu, yra tekę būti... Jis to bendramžiai, kiemas tiesiog. Jo, bendramžiai, ten 5 metai, jie be pusės, vat, nuo mano. Ir teko būti Gorkio mokykloje renginyje, ten tarp mokykliniam. Klaipėdoje yra Gorkio. Jo. Ir atėjom į vieną kabinetą ir Putino A3 lapo pakabintas portretas, ten su gėlytėm, su kažkotais. Oh, fuck mane. Jo. Ir čia būdavo visiškai normalu, 2012 metais, 10. Tai man jau tada šiaip keista būdavo, kad nu, čia taip kaip ir negalima taip. Nes jau tada buvo į tą JSKS vėlą įsiveržę. No, 8 metai. Jo, tai... Ir kažkaip šiaip, nu, mano pats senelis yra trimtinys ir nepaskaičiu, kad ten tėvai yra labai kažkokie ten nacionalistinių pažiūrų kažkokių tais ar į tą pusę. Vėl nacionalizmas naudojamas kaip prasta savoka. Nacionalizmas yra okei, tu turi vieni ultranacionalizmas. Jo, perdėtas tautiškumas, vadinkim. Okay. Jo, bet kažkaip pat mano beje pirmas muštynės vaikystėje buvo su rusais sanatorijose. Laimėjai ar pralaimėjai? Ten išskyrė. Okay. Nes man 4 metai buvo ir drusko kamerai mano gultą užėmė, kur aš tik būdavau. Taip. Sakau, aš čia guliu. Sako, ne, sako, dabar aš čia guliu ir mes tada susimušėm 2 kartus. Mhm. Čia labai yra jiems normalu. Nes ten būdavo nusižymėta, kas ten kur, vat, ten, aš čia, tas čia tenais, kad ne, nebūtų jokių... Tai tu nors vieną Klaipėdoje iš tos aplinkos rusą esi sutikęs, kuris galėtum drąsiai sakyti, jo, jis yra lojalus, nepaisant to, kad jo tėvai žiūri toliau per Vybaltijskį, bet jis yra tokio? Tai yra tokių, kurie ganėtinai atsiskyrė mūsų paauglystėje kažkurio metu, kai ten, nu, žaidžiam futbolą, kartu krepšinį, ten pabaliavodavom, bet po to kažkaip atsiskyrė, matyti, nu, tiesiog interesai išsiskyrė. Yra tokių, yra tikrai kurie, bet... Matai, kaip svarbu juos yra apsaugoti. Čia žiauriai svarbu yra. Nuo, žinai, šitos bangos. Jiemsgi labai nelengva yra. Aš kalbu apie lojalius tesk. Tai matai, pas mano rajone, Tauralukyje, tai ten buvo gal du rusai buvo. Mes žinojom juos. Sainė buvo ir dar kažkoks vienas. Ten nu, nebuvo rusų visiškai. Čia kaip they only gay in town. Jo, taip, ir ten 5 kilometrų spindulių nebuvo visiškai nieko. Mm-hmm. Tai realiai buvo ten, mes sakydavom, nuo Akropolio ten gilin. Buvo ten rusų, ištisi rajonai, ten, reportas ir panašiai. Tai mes mažai susidurdavom su jais, tik jau vėliavoj paauglystėj. Mm-hmm. Susidurdavom daugiau, tai teko ten, ta prasme. Nu, pavyzdžiui, Klaipėdoje tikrai aš futbolo mokyklose, ten kovinio sporto labai daug yra rusakalbių sportininkų arba tiesiog, kurie sportuoja ir ten yra nemažai tokių linkusių truputį. Tai 5 kolona, vadinkim, žodžiu, dalykų savais vardais. Taip, ten yra baisu. Ta prasme, jie nuo vaikystės jiems, jeigu pas mus, tarkim, tėvai sakys, eik tu krepšinį lankyti ar tam ir klaimą, tai tenai tu eik ten tik tai kovinę sporto šakas, nes tau prireiks, žinai, pastai atsisibėjęs savojų babų. O iš tikrųjų tapti, žinai, 5 kolona, kai iš išmušo vadaiks.
aš, pavyzdžiui, netgi lankiau truputį boksą Klaipėdoj, ten jau paskutinis metas, kai gyvenau. Ir treneriai buvo lietuviai, visiškai lietuviai, vardas pavadėjo lietuviški. Klube būdavo, tarkim, iš 10 treniruoti žmonių, 8 lietuviai, bet kalbėdavo rusiškai visi tarpusavį. Netgi iki tiek jau yra, nes ten keli rusai, netgi treneriai kalba rusiškai tarpusavį. Siaubat. Nors visiškai lietuviai yra. Siaubat. Tai čia kurie metai buvo? Čia jau nepriklausomybės metai? 2014-2013. Ir tai... Taip, ta prasme, tikrai. Ir aš, ta prasme, to trenerio kažko paklausdavau. Aš nesakau, kad visi, čia vėlgi negeneralizuoju, bet paklausysi kažko jo. Ir jis tau nori rusiškai atsakyti, aš sakau, nesuprantu. Šiaip beje, čia kieme paklausiau dėl adreso, man sako rusiškai kažką tais, nors aš pas paklausiau, sakau, gal galit lietuviškai atsakyti. Aha. Atsakė tada. Nes, kai, čia prie mane? Jo. Tu man parodysi, aš tenau. Vedžioja šuniuką, tokį baltą. Tas šuniukas? Čia loja kiekvieną rytą, žinok. Tai jis... čia tie mano kaimynai, jie niekaip su jais negali sudylinti. Ir aš jau rimtai imsiuos policijos pagalbos, nes, nu, žinai, jie galvoja, kad šuo turi lot. Tarp, čia yra, nu, triukšmas, ne tie laikai. Vilniui, aišku, irgi būdo, ten, žinai, išeina ten 4 lietuviai į kiemą ir ten koks nors vienas rusas. Dauguma rusiškai praeina, kad, nu, baisu dalykai. Bet, va, pavyzdžiui, tu išsiminėjai apie tą visą baltarusių reikalą. Kai tik prasidėjo ta visa, nu, kaip... Man atrodo, kad pirmoji banga buvo, kur bėgo tikrai tie opozicionieriai, nes aš tarkim esu kalbėjęs ten tikrai su vaikinuku, kuris ten pats organizavo, vienas iš tų maištininkų buvo ir jis turėjo bėgti. Viskas faina ir aš džiaugiausi, netgi viešai džiaugiausi, kad čia kaip faina, čia atvarė ten visokie ir tikrai IT specialistai. Bet aš jau prieš porą metų jau sakau, blema, hebrajam nėra truputį baisu, nes ten vadinai kokį barą kalba visi rusiškai aplinkui. Ir visi sakydavo, kad čia durnelį nusišneki. Viskas čia tvarkoja, čia pabėgėliai, čia jie tipo, visi yra už Lietuvą. Jo. Oi, man kaip tai pažįstu. Ir aš kažkaip nu, galvodavau gerai, gal čia aš paranoikas esu. Ir, bet ten, ne, tu ne paranoikas. Pasirodo, kad dabar vienas iš 10 Vilnių gyventojų yra ne baltarusis jau. Tai... Aš esu daug apie tai kalbėjęs, tu aišku, tai žinai, nebereikla. Ir aš dabar gerai, kad apie tai aš dabar pacituosiu vieną dalyką labai sistemišką. Aš to jį surasiu. Parašė jį žmogus mūsų su bačiuliu Patreone ir jis parašė kontekste laidos mūsų su profesoriumi Valdu Rakučiu apie baltarusius. Ir ten aš išdėščiau savo požiūrį, kad tai yra prasti reikalai su jais. Ir štai ką parašė tas žmogus. Jis parašė štai tokį dalyką. Aš pasituosiu, čia vartą viską. Aš 13 metais visai netyčia atsidūriau Minske. Dirbau ten metus laiko. Praktiškai mano aplinka buvo jaunimas 18-23 metų amžiaus. Man pačiam tada buvo 26-27. Aš galiu tik paprieštarauti Algiui, kai jis sako, kad Baltarusija lygų Rusija, kad jis tai sako nepakankamai užtikrintai. Patikėkit žmonės, mili, Baltarusis toks pat padaras iš vis... Kaip toks padaras iš vis neegzistuoja. Jis net blogiau už Ruskį. Čia aš cituoju. Tegul jis vadina save kaip nori, bet tai, ką jis kalba, yra visiškai lygų ruskino balsai. Ir tuo metu, kai ten dirbau, jie pakankamai laisvai važinėjo po Europą, bet patikėkit, jūs net nesuvokat jų bukumo ir savi apgaulės melo savo. Tai nurašytas kraštas visiškai. Ir aš kalbu apie to meto jaunimą, ne apie sovietinės babas. Totalus beždžionės. Jie tu, kiek istorijų pripasakočiau, su jais tik šveiko knyga gautusi, tai šveiko knyga gautusi ir pusę jų laikytumėt pramanais, net neįsivaizduotumėt, kad taip realiai gali būti. Pamirškit juos, gerbiu Rakutį labai, bet uždarykime tą temą, viskas jinai baigta. Tai žinai, ką mes mėra, kad visi supranta, kad Rusija čia, tarkim, pradėjo karą. Ir visi kalti, nu, va, Rusai kalti yra. O vat Baltarusiai tokie dar primeta, kad nu, ne mes čia aukos esam, ta prasme, nu, vat, ne mes karą pradėjom čia per mūsų teritoriją, čia rusai čia pradėjo. Čia Lukašenka kaltas. Jo, ir mes kažkaip tais nežiūrim jos kaip ir rusus taip pat lygiai. O juk tas pas, jis dar blogiau, tas žmogus, kur čia... Prasme, žiūrėk, yra tas Lukašenkos pasakytas dalykas, Baltarusiai yra rusai su znakam kačiastą, su kokybės ženklu. Kokybės ženklas buvo sovietiniais laikais toks kokybės standartas. Nu, šiaip feikas, nesąmonė, ta prasme, uždėdavo jį arba neuždėdavo jį, prekiai jisai būdavo šudina, žinai. Nebent tai būdavo parakas. Nu, jo, man šiaip, aš turėjau šiaip čia beveik nei temą, bet temą, kad apie maistą tarybinį, vat, man tėvukas yra, nu, kažkada siminęs, kad sako, nu, ten maistas bent buvo kokybiškas. Nu, jisai, nu, ta prasme, vis tiek turi dar truputį, sako, jis pats pritarė, kad turi 20% dar likusio to. Bet aš tada prisiminu istoriją, kai jisai paskatavo, kad vokdavo cukrų ir pildavo kalkės, kad, nu, kad sumaišytą visą skirtumą. Tai aš jam priminiau, tai sako, nu, gal ir jo. Aš kaip peliukas prisiminiau istoriją apie kažkas pasako, tai galėjo būti urban legend, bet tai galėjo būti visai tiesa, kad kažkas pasako su vietmečio apsilankę kažkokį alaus daryklui. Tai ten peliukų lavonai plaukio tam alaus katilė. Nu, tikėtume. Peliukų lavonai, tu grįsi.
Tai va, tai žinai, kad jau prakalbom, jo, aš turėjau ir apie Baltarusius klausimą tau, tai kad jau dabar prakalbom. Man žinai, kas yra pikta ir skaudu ir, vėlgi daug dėl aš klystu, bet man atrodo, ne, dabar jau ypatingai, kai visokios Ramonaitės ten ir Čmilytės, užsidėjusios rožinius akinius, nuoširdžiai mano, kad čia, žinai, mes priimam pabėgėlis, mes negalime jiems uždaryti vartų, nes mes jos patys kvietim, kas yra tiesa. Tai čia, žinai, vėliniai nematė. Ten truputį protelis yra, ne tą kryptim. Bet kai mano partiečiai, mano ten krikštamotė politikoje yra Jukinevičiai, protingas, fainas žmogus. Nu, sąžininkas. Na, šiaip, ar, Jukinevičiai, aš visai seku visai. Nu, arba Andrius Kubilis. Tai, tarpsime, jie irgi toj paradigmoj, ar kas čia yra, ar jie nesupranta, ar jie būdami Briuseliai, čia labai spekuliuojama, žinai, kad jie čia su leftistėje būdami Briuseliai, kas kažkiek gal turi pagrindą, bet nemanau. Tai vat man tas yra gaila, žinai. Jo. A, tai aš baigsiu apie znaką gačius. Tai žiūrėk, yra, tai tas kokybės ženklas pas jos yra litvinizmas. Tai čia mes turim tuos pačius rusus, kurie, skirtingai negu tie tikrieji rosijaninai, kurie mus kažkiek gerbė, nes mes skirtingai negu Latvijai ir Estai. Aš kalbu apie tos, kurie truputį skiria, kad yra Vilnius, o ne Ryga Lietuvos. Tai mus kažkiek gerbė dėl LDK, žinai. O, Vilnikė, Knežas Lietuvos, kažkiek tai yra... Tai Baltarusiai su to kokybės ženklo, jie turi tą litvinizmą, tai čia yra iš vis siaubinga. Ir tas netgi tikėtina, tas vaikinas, kurį tu pasakai, opozicionierius, jis į tave žiūri, tikėtina. Ir su juo ten alu, tarkim, geria, tai jis galvoja, barzduotas žemuitas, blėts Vilnių našą. Nu, jisai, jeigu atvirai, jis nieko nepasakė apie šitą, jisai kalbėjo, kad va, ten Lukašenka blogas yra. Nu, jisai darė tos procesus, organizavo, bet jisai... Daugų nieko neužsiminė niekur, kad tai galimai. Tai gudresni iš jų to nedaro, bet, nu, tu pažiūrėk, nu, aš tiek apie tai kalbėjęs, tai aš trumpai, mes auksiau sienę apie tai kalbėjom, yra Stratkomo Lietuvos kariuomenės viena iš darbuotojų. Tai jį pateikė faktus. Faktai yra tie, kad Baltarusijos vidurinėse mokyklose, egzaminų programoje, yra tiesa ne taip jau žiauriai, kaip ten visiški nacistai, litvinistai deklaruoja, bet į tą pusę, į litvinizmo pusę. Jie po truputį. Taip. Jie... Ir tai yra jau keletas kartų. Tai kaip tikėtis, kad to nebus, kai jiems reikia, tam žinai, tu paimt normalų Baltarusį, kuris yra normalus nacionalistas, patriotas, jam reikia kažko. Jam reikia mitų, ar pusiau mitų, žinai, taigi čia nation buildingo vienas iš stulpų. Ir jis, reiškia, Vytautas buvo mūsų. Aš taip daryčiau. Ir mūsų naivuoliai sako, kad čia daro Kremlius ir KGB. Kremlius ir FSB tam oportunistiškai padeda, nes jie yra blogis. Visada pakursto ką nors negero. Bet esmė yra ta, kad čia patys Baltarusiai čia kyla iš grassroots. Taip, ir jie po truputį tada iština ribą ir po truputį jie tada stumė, ir sukelia abijonę kiek visą laiką, o gal ne tai buvo. Nes jiem reikia to. Ir ant tos abijonės tada. Laidą remia Meistro namai.